Dzūkijos ekipoje visai neseniai atsirado naujas Alytuje, tačiau Lietuvos krepšinėje puikiai žinomas veidas. Prie komandos prisijungė visada geros nuotaikos kupinas ir pajokauti mėgstantis Steponas Babrauskas, kuris vos tik atvykus iškart pakvietė į ekskursiją. Čia aukščiausias Lietuvoje pėsčiųjų tiltas. Čia nesenai pastatytas. Dėl to Dzūkijos taip fiziškai ir galingi. Urbanui reik Žydrūnų Utenos treneriui, kad ne dzido vaikštom, o šitais laiptais. Keep calm and wait, Žalgiris, o lipdukas. Ryto fanai buvo atvarę ant tilto. Jomantas, laisvas, 3 taškai. Daug prisidėjo prie to, Artūras sėk. Senas pažįstamas, be to aš tik karjerai žaidė su legendom, dar čia su viena legenda pažaisti. LKL, tai visai nieko. Tai tas visada bendravom ir prieš jam čia atvykstant, sakykim, gal kažkiek prisidėjo. Alytus Stepui nėra svetimas kraštas. Čia vaikystėje jis buvo dažnas svečias. Dzūkijos sostinėje Stepas turi giminių, iš čia kilusi ir krepšininko prosinėlė. Čia dabar yra turbūt restoranas, bet va, tas namas išlykęs, čia besistatė. Va šitam name gyvendavo, tai ką vaikystė atsimenu, atvažiuodavo šitą namą, va šitas kiemas. Aišku, šito viešbučio nebūdavo, čia būdavo tuščia, iš seno likė. Čia mano prisiminimai, kad atsimenu, kad atvažiuodom, tai kad tą babutę vadindom. Tai dabar čia restoranas, bet čia dastatyta, čia nebūdavo. Likė, mato tik seno namo, tie visi, o kitą jau čia dastatė, dadūrė. Vėl komandos draugai tapę Jomantas ir Babrauskas pažįstami jau beveik 20 metų, o kartu iškovojo ne vieną įsimintiną pergalę. Mus gal ir Lietuvos rytas kažkiek tai dar labiau suartino, nes mes abudu būdami jauni taip pasirašėm sutartį su Lietuvos rytu, plus visos jaunimo rinktinės, kai tapom pasaulio čempionais 2005, jeigu neklystu. Eurocupą, kai laimėjom su Lietuvos rytu. Tai mūsų visos didžiausios pergalės yra pasiektos kartu. Tie abudu, ir Jomantas, ir Stepas, yra kovotojai. Ir jie aikštelėje būdami atiduoda visas savo jėgas tam, kad komanda laimėtų ir kad gerai žaistų. Ir aš manau, kad tas, kad jie yra draugai ir kad daug metų žaidė kartu, tai yra mums tik didelis pliusas. 2009-aisiais kartu su Rytu Babrauskas laimėjo ULEP taurę. Tuos sėkmingus sezonus Vilniuje krepšininkas atsimena labai gerai, o finale nugalėti keletą kartų didesnį biudžetą turinti Chimki buvo dvigubas malonumas. Mes žinojom, kad viena delfino alga buvo kai visas Ryto biudžetas, tai iš tikrųjų skirtinis buvo toje gerai laikas, po kol jie pirmavo, jie viską gerai žaidė, iš tikrųjų mums nebuvo šansų, bet kaip mes vis bandydom, kaip tie šunys įkast, pakandžiu ir pabėgi, žinai, pakandžiu ir pabėgi. Ir užkabinom, o jie tam tuo momentu, kai daug žvaigždžių netrado to lyderio, kas imsis dabar šį iniciatyvos, kai visi po 3 milijonus ten Garbachosa, Delfino, Makarti, Lampė, Palacio, kur žaidė Rytę paskui, tai mes daug diskutuodom tą temą, nes sakė, mano milijoną nunešė, tai mes tokie būdom labai vieningi. Slipdė, nors nekeitės nuo pat pradžių ir išėjo Nilsenas ir ten išėjo Branko toks pardavė jį, nes ta piniginė stacija klubui buvo blogai. Visą sveicinu, nežinom, ten iki paskutinių jūtų, ten tų langų ar minučių, ten tų valandų, ir nes visi norėjo nupirkti, parduoti ir taip klubas parduoti, neparduoti. Kino ateinant Kurtinaičio, prasta mūsų situacija buvo ir visada sakydavo, jūs manim netikit, atvažiuokit pas mane, panemūnę. Parodys savo medalių kolekciją ir sako, viskas bus aišku, tikėkit, ką darom, ką aš sakau, ir sako, jeigu kas neis, aš atsistosiu, aš atsistatydinsiu ir išeis. Visus mes titulus laimėjom tais metais. Po Eurocupo grįžom ir turėjom po kelių dienų su Žalgiriu, na, aišku, pašventėm šiek tiek, aišku, buvo visko ir nuvažiavom į tą darhalę, pralošėm nuo Žalgirio 4 taškais, Beicino ir Petraičius, tie Kurtis į Rūbinę sako, ne, tai šitas finalas tikrai mūsų. Labai būdom tokią komandą konfliktuodo, muždomės kokie kas trečią treniruotę, kas nors. Nu taip, nesusimuždo, bet ten nenusileisdom, tai ten tikrai, nes buvo šitų legendinių. Zavackas, aš, Joma, ten dar tų tokių, tai tikrai būdo viską tos treniruotės, bet baigdosi treniruotę ir gerai vėl sutardom, bet jau aikštelė tokie visi kovodom, tai
Dėl to išėjau varžybos, tai tikrai nebūdavo šansų, kad kažkam nusileisim. Gal talento jo, bet noro tai ne. Kad Stepas aikštelėje niekada niekam nenusileidžia, puikiai žino ir ilgametis komandos draugas. Provokatorius šiaip, tai iš tikrųjų, tai žino mano silpnasias vietas, aš žinau jo, yra daug pokalbių žaidimo metu, tokio kandžiojimosi daug, bet nu, tai yra aikštelė. Prisiminėme ir legendinę Šarūno Jasikevičiaus frazę, pasakytą po pergalės Siemens arenoje prieš Barceloną. Eik ir kalbink į Stepą. Jisai parodė šiandien didelius kiaušinius. Jis krepšinio žais nemoka, bet turi didelius kiaušinius. Aras, matot, yra legendas, jo gal tekia, tai yra sunkiausia žais būdavo. Labai irgi nori viską laimėti, viską, kad taip darytum tikstai. Tai toks tie laikrodis gal nebuvo pats greičiausias, bet tai jis galvodavo dviem žingsnius į priekį. Tai jam labai nepatikdavo, kad ką nors nevatarai. Tai jis vadino, nes be talento tikrai, manau, ko žodžiausiu geriausiu žaidėju, nes jis to turėdavo žiūrėti, kad ir bėgi po lymę, nes gausi iš kamulio gal. Šią vasarą Stepas gydėsi traumą ir leido kūnui pailsėti, o rudenį būdamas be klubo buvo sulaukęs ir Jono Vainausko pasiūlymo prisijungti prie Lietkabelio trenerių štabo. Buvo nestaigmena, nes norėčiau išbandyti save, bet man buvo viskas per greitai. Aš dar tiek gyvenau krepšiniu ir norėjau žaisti ir tiek stengiaus, kad sugyti traukė, bet nenoriu pulti į vandenį ir, kaip sakant, taip staigiai ir iškart noriu, kad viskas sudėliotų. Plus noriu kažkiek jau po karjeros ir skirti šeimai laiko vaikams, nes čia paskutinis 5 metų gyvenam taip. Aš keli, jie nauja pradžia, mokyklos. Žinau vieną, kad kažkaip norėčiau vaikam tai daugiau skirti dėmesio, tai aišku, čia buvimas namuose, tai kažką daryti Vilniui. Artėjo, šalia Vilniaus jau artėjo.